reikia kažkaip išsimiegoti. Kažkada paskutinės naktis. Tai va taip ir nenustoja. Vakar kažkaip pasistačiau, galvojau, eigu biški vėjas aprims, galbūt paryčiais dažniausiai būna rimas, bet varė visą naktį ir dabar irgi. Bet gražu. Šiandien nežinau, kam pasirašiau. Bekeliai. Nakvynė vidury niekur. Kažkas nutiktų, pagalbas nulis. Ryšio nėra. Na, aišku, aš neturiu SIM kortelės, bet turiu lietuvišką. Bet esmė vis tiek nepavyktų kažką pasikviesti. Mašina galbūt ten į pusdienį viena pravažiuos, nežinau dar. Bus įdomu, įdomu. Na, gerai, turiu greičiau ruoštis. Ir važiuosiu pavalgyti į tą mečetę, šventą vietą. Nu, ne į pačią mečetę, ten, kur vakar žygiavau, bet yra tokie kaip piligrimų namai ir galima ten miegoti. Tai va, vis dėlto gailėjaus iš dalies galbūt, kad nepasilikau, nes šiandien vėjas tikrai naktį siauti ir neleido iš vis palsėti. Tai galbūt ten būčiau geriau išsimiegojus. Bet paspildysiu vandens, biškį užkasiu ir į nežinę. Pasiruošus. Važiuot pavalgyti. Pavalgyti pirmiausia energijos. Na. Čia pasipildysiu vandens. Labas, dičkė. Mato senuoliuks. Vandenukas. O. Nieko gero. Tai va, dabar pusryčiaujam. Ir čia yra šeimyna, su kuria dabar va aš nekučiuojuos. Ir jie man davė paragauti čia iš karvės pieną, toks sūrus desertas. Aš važiavau iš Beke Ata. Tai va, ten sutikau šeimyną ir pasisėdėjom. Tai idėja lauktuvių. Na, aš iš tikrųjų nelabai skanu, bet galbūt suvalgysiu. O ką toliau? Manęs laukia. Iš tikrųjų nežinau, ką aš darau. Tikiuosi išgyventi. Tik tiek. Nu, dabar važiuoju ir nežinau, kuriuo keliu. Ant tiek išsišakojimo, kad jau pasimečiau. Ir nėra žmonių, kurių galėčiau paklausti. Jeigu pasiklysiu, tai kapiec. Nu, lyg tai, kaip suprantu, šits kelias. Ar šits kelias. O, vaikyti. Pizdėt. Nu, galiu pasakyti, man iš tiesų yra baisu. Ne. Gerai, sužinojau, reikiamą kelią, bet vis tiek labai painu. Daug išsišakojimų. Ir dabar grinai tabaluosiu tarp gyvenimo ir mirties čia. Dvi dienas. Įsivaizduokit, dabar turiu čia važiuoti ir saka, o čia visai nesiniai mirė žmogus nuo karščio. Tai, nežinau, neatsisveikinu, manau, išgyvensiu, bet lengva nebus.
po 2 valandų kalatavimuose nustebau radusi čia senovinės kapinaitės. Liekanas. Matau, data 1884 ir palaidota 1950, tai virš 70 metų šitam kapui. Ir žinoma, musės. Labai įkyrės. Niekaip net. Stoj viena, gal kokį kilometrą. Va šita turbūt. Sek ir sek. Oh, jau tikrai labai įdomi vieta. Greit apsižvalgiau. Ir toliau. Riedu. Pirma gyvybė pravažiavo. Pro šoną. Į kairę ar į dešinę. Man atrodo, aš seksiu mašiną. Bet eina savo. Kas su tuo musėm? Siaubas. Svarbiausia, neįn greit pavažiuoti ir atsikratyti. Gerai. Sekam ženklą. Aš manau, kad jeigu mašina ten nuvažiava, reikia judėti link ten. Yra po 11 ir man dar pasisekė, jog saulė šiek tiek pasislėpus už debesų, nes neužilgo jau reikėtų tada stoti. O dabar pakankamai gerai jaučiuos, tik tai dėl kelių dar šiek tiek painiojuos, nes žemėlapis ir realybė nesutamp. Bet manau, kol važiuoju labai tokiais pravažiuotais keliais, viskas bus gerai. Ir mačiau vieną mašiną šiandien, tai irgi duot šiek tiek vilties, jog jeigu ir kas nutiktų, tai anksčiau ar vėliau kažkas pravažiuotų. Nemaniau, kad pasakysiu 37 laipsniai, ohoho, kaip gaivu, bet labai gaivu. Saulė vis dar pasislėpus, po 12 jau. Dabar jau suprantu, kokį kelią papuoliau, truputį ilgesniu maršrutu per šitą svietą, tai dar apie 100. Tikiuosi, užteks vandens, dabar gerai netaip troškin ir iki rytojaus vakarą turėčiau atsidurti ant pagrindinę kelią. 2 dienas, manau, galiu kažkaip su 7,5 litrą išsiversti. Tai va. Dabar sustosiu neužilgą atsigerti kavos. Dar 2 valandas praėjo, iš visą 4 jau mindau ir pravažiavau šitą padangų saugojimą aikštelį, kaip suprantu. Kas daros dulkių. Pietums pipelių kiaušiniai ir grikiai.
antra mašina per visą dieną. Dabar yra... Kiek dabar yra? Pusė dvi. Antra mašina. Su arkliu bagažiniai. Nice. Spėjau čia kupranugarį. Visur kaulai. Gerai, važiuojam. Smogumėlis. Prasidėjo smėlis. Kas buvo nutikę, mano širdis kulnuose atsidūrė. Papasakosiu vėliau ir dabar apie 26 ir tik dabar va saulutė išlenda. Stataus palapinę ir jėguoti. Beveik jau pasiruošusi ir ką šiandien nutiko. Tai pasidariau pertrauką. Atsisėdau, išsitraukiau riešutukus, užkandžiauju, tuo pačiu ir filmavau su telefoną ir žiūriu, nežinau, keli šimtai metrų ir arklys pakėlė sodegą, kažkaip įdomiai žiūriu, aš irgi taip žiūriu, kas čia yra, nes jo kaimenį žymiai toliau. Ir po to pastebėjau, kad jis pradėjo bėgti link manęs, nes nuo žemės kyl dulkės, tikrai matės toks agresyvus bėgims link manęs ir išsigandau. Žinoma, pirmas instinktas tai sėst ant dviračio ir kuo greičiau minti, bet tas minims prieš vėją šituo šunkeliu. Labai lietai judu, vis atsisuku, tas arklys vis arčiau, pamenu, atsisuku, vėl tas arklys dar arčiau.
Ir po to pradėjau galvoti, ką reiks daryti, jeigu prisivys, nes greičiausiai bus konfliktas ir tikrai jis neteis apsiuostinėti ir pasiglostinėti. Tai greičiausiai su savo kanopom dėtų ant manęs. Tai jau pradėjau galvoti, kad reiktų lysti po dviračiu, kažkaip bandyti priedangą paimti, kad kuo daugiau smūgių sulaikytų mano dviratuks. Žodžiu, ir pagalbas neįtų išsikviesti, nes nėra visiškai ryšio, nulis. Žodžiu, mano galvoj pradėjo labai negatyvės mintis rinktis. Nežinau, kiek laiką ten truka tuos mūsų gaudynės, bet ačiū Dievui. Arklys sustoja bėgti link manęs galiausiai, nes kitaip nežinau, kaip būtų buvę. Nežinau, galbūt gyni savo teritoriją, vis tiek karšta, girdėjau, kad čia yra agresyvių gyvūnų. Bet iš pradžių nelabai supratau, ką, kokie, čia kupranugaris ar kas, bet pasirodo arkliai. Po to jau buvo biški baisu važiuoti, nes matau, dar kitą kaimenį ir dar kitą kaimenį, bet visi kažkaip normaliai mane žiūrėdavo taip ir toliau savo žuolę rupšnuodavo. Tai jo, šiandieninį patirtis, tai wow. Tai stengiaus kuo greičiau čia išvažiuoti. Gan nemažai pasistumėjau. Ir tuoj lauks apie 39 km. Bandydama pabėgti nuo to arklio, pamečiau litrą vandens. Tai dabar va visą dehidratuotą taupau, kad ir tuoj užtektų, nes kelias valandas bus kelia. Ir tikrai nedaug yra. O turi užtekti šiandien. Pusryčiam ir nežinau, kiek va, truks iki pagrindinę kelią dasigauti valandų. Kilometrai yra kilometrai, bet va, šitom sąlygom viskas išsitęs. Ir mašinų šiandien pravažiavo tik tai dvi, pirmoji dienos pusėj. Tai labai kažkaip abejoju, jog man rytoj pavyks kažką sutikti. Tai šiandien tiek tų pasakojimų. Greit susiruošiu, miegu ir rytoj kelsiuos labai anksti, jau čia net neklausiams, nepasvarstyms, reik padaryti. Nežinau, galbūt nebus šiandien taip debesuota, kažkokia labai laiminga korta man iškrita, nes jeigu būtų buvę karšta, vanduo jau būtų seniausiai pasibaigęs ir man šiandien gavos vis dėlto per šitą stepę ne 100 km, kaip aš planavau, tai va 9 litrus turėjau, tai čia laisvai, bet 150. Tai debesėliai šiandien tokį darbą atliko. Tikrai jie man išgelbėja mažinę gyvybę, nes kitaip čia net nežinau, kur būčiau pasipildžius vandens. Dabar ką turiu, išgyvensiu, bet jo, sunki diena. Tai va, mėguoti, anksti kilti, rytoj pratesti. Labanakt. Subscribe. Oi, bargelė.